Kaip ir kiekvieną antradienį su jumis Alfa LT paparacai ir naujausios žinios iš pramogų pasaulio. Na, o pradžioje trumpai, ką Alfa LT komanda jums parašė šį kartą. Danielius Bunkus dėl skyrybų su garsiausia šalies Natalija ilgai neliūdėjo. Alfa LT paparacai vyrą prigavo su paslaptinga gražuolė. Sensacija. Radistai Jonas ir Rolandas ketina įsivaikinti kūdikį. Žvaigždiško gyvenimo užkulisiai. Sužinokite, ką šmaikštusis Justinas Jankevičius perka padėvėtų drabužių parduotuvėse. Tad nieko nelaukdami ir pradėkime metas pažiūrėti, ar be 1000 km lenktynių mūsų pramogų pasaulį dar kas nors sudrebino. Praėjusi savaitė nepašykštėjo pikantiškų naujienų iš mūsų spindinčių išmybių gyvenimų. Štai savaitgalį į Palangoje vykusias 1000 km lenktynės sugužėjo ir paprasti mirtingieji, ir visas tuntas garsių Lietuvos žmonių. Pažiūrėti buvusios žmonos Natalijos Bunkės pasirodymo trasoje atvyko ir Danielius Bunkus. Tiesa, ne vienas, o lydimas ne dviejų tamsia plaukių gražuolių. Fotografuotis trijulė vengė, o ir Bunkus per daug nesidemonstravo. Tris dienas trukusią lenktynių šventę leido išskirti svečiams įrengtoje pavėsinėje ir slapstėsi nuo fotografų. Kas sieja jį ir gražuolė, lieka klausimas, tačiau aišku, viena. Ji puikiai sutarė su buvusia žmona Natalija. Štai humoristas Justinas Jankevičius savo gerbėjams atskleidė, kad jis tikrai nevengė lankytis dėvėtų drabužių parduotuvėse. Dar daugiau daugelio TV laidų veidas pasipasakojo, kad nusipirko. O nusipirko štai ką – ir paltą, ir firminius bridžus, ir net keletą marškinėlių. Belieka atidžiai sekti laidas, gal kurioje jų Justinas pademonstruos naująjį savo garderobą. Keletą savaičių aptarinėta Jono Radzevičiaus avarija ir klausimas, kas jį pakeis Lotto žaidime, pagaliau išspręstas. Vyrui nustatytas sunkus girtumas, o prie vedėjo vairo stoja ir dalyti prizus jau ruošiasi radio laidų vedėjas Vytenis Sinkevičius. Kiek džiugesnėmis naujienomis dalyjasi Ieva ir Rolandas Mackevičiai. Naujienų portalo Alfa LT fotografas užfiksavo savaitgalį vykusių poros sūnaus Motiejaus krikštynų akimirkas. Jauna šeima į šventę pažvelgė išradingai. Būri bičiulių jie sukvietė į burbuliuotą šventę, o šilčiausius linkėjimus jiems siuntė didelė gerbėjų komanda. Radistai Jonas Nainys ir Rolandas Mackevičius panašu išgyvena tikrą aukso amžių. Jų vedama radio laida viena populiariausių šalyje, o kiekvieną savaitgalį jie stovi už populiariausių vakarėlių didžėjų pultų. O visai netrukus vyrai vadovaus grandioziniam televizijos projektui. Bet kaip Jonui ir Rolandui pavyksta tiek metų išdirbti kartu, nesusipykti ir dar išlaikyti populiarumo viršūnėje? Alfa LT paparazams populiarieji ponai atskleidė savo sėkmės paslaptį ir prasitarė apie norą įsivaikinti. Radistai dabar gyvena pačiame savo naujosios laidos Norim dar kūrimo įkarštyje. Neseniai jie surengė didžiulį turą po Lietuvą. Prabangiu išskirtiniu autobusu vaikinai vežėsi daugybę Lietuvos žymių žmonių, grupelę muzikantų, taip pat gerbėjų. Tačiau net ir tokiu intensyviu metu Jonas ir Rolandas Alfa LT paparacams sutiko atskleisti, kokie yra jų santykiai ir ar jų šypsenos veiduose yra tikros ir nuoširdžios. Tu greit 50-metį švesim jau. Taip, bus auksinės su kaktuvės. Ne, žinok, viskas gerai, labai gerai. Žinok, mes daugiau kartu laiko praleidžiam negu su šeima, tai mes galvom gal kokį vaiką įsivaikinti kažką. Jeigu žinai, mūsų nuo pradžios mes būtumėm pradėję taip pat, vaikelis būtų gimęs, dabar jis eitų jau pirmą, antrą klasę. Taip, būtų antrokas. Mūsų antrokas. Sūnus arba dukra būtų dabar antrokas. Ar berniuką ar mergaitę vaikinsimės? Aš manau, kad dengi... Aš mergaitę norėčiau. Taip. O aš dar kol kas leisiu jam palaukti, todėl kad dabar su kita šeima auginu sūnų, su žmona auginu sūnų ir tai nėra taip lengva, kaip tau atrodo. Tu kas bus namuose visą laiką su vaiku? Gastroliuoji čia? Matai, mes skirtingi esam, jisai labai tylesnis toksai ir pozityvus, jis baigęs filosofiją, jo, moteriškas. O aš esu tas, kuris grįžta namo ir sudaužo sekciją. Ir sako, ramiai. Ramiai, kumo baršiai. Taip, tai dėl to mes tikriausiai ir sutariam. In Yang pas mus labai geras. Nors abu prisipažino, kad yra labai skirtingi, kartu jiems pavyko užkariauti tūkstantinės gerbėjų minios simpatijas. Vaikinai neslėpė, kad turi savo sėkmės formulę, kurią vadovaujasi visuose savo darbuose. Tiesiog mes tokie esam kažkada savo pasisakę, nežinau, ar čia formulė ar kas čia, kad nereikia niekada pasikelti aukščiau negu kiti.
Tai ir radijai bendraudami mes atsinešėm tą iš radijos, kad mūsų klausytojas, tas trečias žmogus, kuris yra mūsų kompanijos, yra mūsų draugas. Ir visą laiką taip juos kreipiamės ir taip bus ir šitą laidą, aš tikiuosi. Taip, visi bus mūsų draugai ir mes darysim dėl savo draugų viską, kad jie būtų laikyti. Klausim mūsų, kodėl mes tokiai taip jaunai atrodom visą laiką, supranti? Visi sako, kiek jų metų, visi spėlioja, 24-25, mums panašiai ir yra. Bet čia tik tai dėl to, kad mes bendravom su linksmais, pozityviais jaunai žmonėms, žinai, mes neapsikranom, tai nereikalinga neigiamą emociją. Taip? Taip. Taip. Nu, yra patrabūžius dabar. Tai, kad mylėkite ir būkite mylimi, būkite visą laiką su radistais ir būsite linksmi. Tai tiek žinių apie mūsų žvaigždės ir žvaigždutės jums parašėme šį kartą. Ketvirtadienį nepamirškite įsijungti tradicinės Alfa LT vaizdo konferencijos. Na, o aš atsisveikinu lygiai savaitę iki kito antradienio.